Top Knight Warhurst, Congregation Duritas. They were, how to say, more focused at the end. We missed five free throws in overtime. Now it's, you know, it's for me it's very, very hard to say something smart, and I think we know that we are third place now, and we will try to prepare for, we will try to prepare us for game in Bologna and for quarterfinal of LKL. Treneris pasveikino varžovus, laimėjo sunkiame mače. Sako, nieko protingo per daug nepasakysiu. Per pratesimą prametėm 5 baudų metimus. Dabar ką, esame trečioje vietoje ir bandysime ruoštis rungtynėms su Virtus bei LKL ketvirtfinaliui. Coach, how much and how did Ivan, the fact that Ivan Buva didn't play tonight change your plans and game tonight? No, didn't change nothing. Klausimas buvo, kiek Ivano Buvos nebuvimas keičia planą, treneris sako, kad nekeičia nieko. Nu, aišku, svarbus taškas, nėra kas slėpt. Ypač prieš tokią komandą, ypač išvykoj. Visą laiką smagu nutraukti kažkokią seriją didesnę, kurie žaidžia tikrai gerą krepšinį. Ir, bet tam pasiekti reikėjo daug kentėti šiandien. Ir kas turbūt buvo raktas į pergalę, kad mes tokiose rungtynėse taškas į tašką prieš tokį varžovą, kai jie tarė tą sugrįžimą į rungtynės trečio kėlinio gale, nebuvo tos panikos, nebuvo tų diskusijų su teisėjais per daug, kas mus dažnai išmuždavo iš mūsų vėžių. Ir tiesiog tai buvo raktas į pergalę. Šiandien mes to nusipelnėm. Buvo keletas rungtynių šį sezoną, kai sulūždavot svarbiausiais momentais arba net laikydavot įtampos, kada aplink rungtynės būdavo didelis įtampos fonas. Bet šiandien panašu, kad Rytas parodė arba priminė tą ir kitą veidą. Gal kažką naujo tai sako apie jūsų komandą? Nieko naujo nesako. Vieną kartą rungtynės pakryps viena linkme, kitą kartą kita. Šiandien pakrypo mūsų linkme. Aišku, mes tikrai norėjom to revanšo, nėra kas liept. Susitelkę buvom tikrai į savo užduotis, kaip įvykdyti rungtyninį planą. Daug kas nepavyko tiek puolime, tiek gynyboje, bet žaidėjai šiandien kovojo viens už kitą ir papildė viens kitą. Ir nežinau, to pasakoju turbūt ir laimėjom. Kaip seniai sužinojot, kad buvo nežais šiandien? Šiandien po rytinės treniruotės, kurioje jisai buvo. Ko gero ir tą paslaptį gerai išlaikėt, nes Lietkabeliui iki pat mačio pradžios tai buvo naujiena. Kaip galvojat, kaip tai keitė galbūt jų pasiruošimą jums arba netikėtumo faktoriumi, kiek tai tapo, kuris jūs mušė iš vėžių? Nu, žinot, Lietkabelis irgi slėpė Gagičiui iki pat pusfinalio pradžios, KMT, tai čia yra. Kiekviena komanda tą daro ir čia nėra jokia naujiena. Mums tada tas keitė planą, jiems dabar tas keitė planą, bet nepamirškim, kad mes šiandien ryte irgi su juo turėjom treniruoti ir mes turėjom irgi planą su juo, kaip žaist, ką atakuot ir su juo kaip gintis. Tai mus tas irgi išmušė, bet aš pasikartosiu, žaidėjai yra jau šiek tiek užsigrūdinę nuo tų, pavadinsiu nesąmonių. Ir smagu man žaidėjus, kurie vėl be Ivano šiandien paėmė ir išsivežė tą tašką iš Panevėžio. Smagu man tikrai už kiekvieną žaidėją, kuris įžengė aikštelę. Gustas Muskaliūnas prieš rungtynės kalbėjo apie tai, kad jaučiam didelę nuoskaudą po KMT pusfinalio. Pati šiandien dar motyvacijos nestokojo dėl to, kad tai buvo realiai rungtynės dėl gal net ir pirmos vietos turnyro lentelėje. Turbūt, kad papildomai užvedinėti komandos nereikėjo. Tikrai ne, nereikėjo. Kartais reikia ir paraminti kai kurios žaidėjus tokios rungtynės. Šiandien mačiau ir žaidėjai, ne trenerius, kai kada ramino, tas irgi yra. Šiandien buvom tiesiog kartu. Ir tas turbūt labiausiai apibrėžia mūsų komandą šiandien. Bet tą mes turim ant to statytis ir eiti lygiai su tokiu pačiu mentalitetu į kitas rungtynės. Nes niekas čia nesibaigia. Aš kartojosi daug kartų, kad LKL yra šansas didžiulis paslyst bet kada, bet kuriuose rungtynėse ir šitas sezonas tą rodo. Sutinkat su to, kad Lietkabelis ir Rytas šį sezoną yra absoliučiai lygios komandos ir tai, kad dabar po šitos pergalės jums galimai, potencialiai gali pavykti jų išvengti pusfinalį, yra didžiulė Ryto pergalė? Taip toli, tikrai, Karolį, neskaičiuojam. Ir turim tikrai gerbt kiekvieną varžovą tiek ketvirtfinaliai, tiek pusfinaliai, su kuo bežaistume. Čia visa kita
parankesnis, neparankesnis, kiek istorijoje tam toj krepšinio būta, kur rinktasi varžovą ir nudegta. Tai žinot, čia tikrai pažiūrėkit, kaip Jonava žaidžia. Šiauliai, jeigu jie sugrįž su Elmaru, jie irgi žaidžia. Utena neaišku, kaip atėjus naujam treneriui pasikeis į kurią pusę. Neptūnas pradeda žaisti. Paprasčiausiai, mes turim gerti kaip vieną varžovą ir stengiamės tą daryti.